turas trečia galimybė iškovoti dar 3 taškus. Šį kartą Vilniaus Žalgirio kelyje ambicinga Marijampolės Sūduvos ekipa. Tarp sezono metu pasistiprinusi ne tik patyrusiais žaidėjais, bet ir trimis vilniečiams puikiai pažįstamais žaidėjais – Algiu Jankausku, Pauliumi Janušausku ir Andro Švirliūga. O ką apie tai galvoja patys žalgiriečiai? Čia gal labiau reikėtų Algio, Andro, Pauliaus klausti, nes jie žais prieš savo buvusią komandą, o mes tiesiog einam žaisti prieš Sūduvą, o ne prieš buvusius žaidėjus. Iš tikrųjų viską parodys pačios rungtynės, o ko galima tikėtis, aišku, nelengvų rungtynių atvažiuoja ambicingas varžovas, taip kad laukia rimta kova trečiadienį. Viską parodys rezultatai, kiek jinai sustiprėjo ir panašiai, bet pats mažai juos matęs tik kelias rungtynės, jau manau, jie patys dar nėra pasiekę geriausios formos kaip komanda, bet visi žaidėjai, kurie papildė, patyrė žaidėjai ir manau, jie turėtų duoti naudos nemažai tai komandai. Pergalė iškovoti visada svarbu, čia net kažkokių kitų kalbų minčių negali būti, žaidžiam namuose, taip kad mintys tik apie 3 taškus. Kai žalgiriečiai čempionato lyderių pozicijas, sužinosime jau šį trečiadienį. Intriguojanti akistata su Marijampolės Sūduva vyks Vilniaus Sportimo manieže 18:10. O bilietus į šias rungtynes platina Bilietų pasaulis.